Šventosios Evangelijos pagal Matą. Moteris greitai paliko kapą, apimtos išgąsčio ir didelio džiaugsmo, ir bėgo pranešti mokiniams. Ir štai priešais pasirodė Jėzus ir tarė: sveikos. Jos prisertino ir puolusios žemėn apkabino jo kojas. Jėzus joms pasakė: nebijokite, eikite ir pasakykite mano broliams, kad keliautų į Galilėją, ten jie mane pamatys. Joms beinant, keli sargybiniai atbėgo į miestą ir pranešė aukštiesiems kunigams, kas buvo įvykę. Tie susitiko su seniūnais, pasitarė, davė kareiviams daug pinigų ir primokė: sakykite, kad jums bemiegant jo mokiniai atėję naktį jį pavogė. O jeigu apie tai išgirstų valdytojas, mes jį perkalbėsime ir apsaugosime jūs nuo nemalonumų. Šie paėmė pinigus, taip ir padarė, kaip buvo pamokyti. Tas gandas yra pasklidęs žydų tarpe iki šios dienos. Tai Viešpatie žodį. Šią dieną laimingą Viešpats padarė, džiūgaukim, kelkim linksmybės. Taip šiandien giedojame psalmėje, nes Kristaus prisikėlimas tai ne žmogaus pastangų vaisius, bet grynas Dievo darbas. Kaip pasaulį sukūrė Dievas, taip Viešpats sukūrė ir Velykas. Dėl to mūsų širdis ir yra apimtos džiaugsmo dėl Kristaus prisikėlimo. Nes Velykos niekada nesibaigė. Jos tęsiasi kiekvieno tikinčiojo gyvenime. O ką tai reiškia? Ogi tai, kad iš mano gyvenimo artimieji turi atpažinti Velykas, atpažinti, kad Kristus prisikėlė. O ar atpažįsta, ko dar man trūksta, kad kiti per mane atpažintų prisikėlusi Viešpatį? Pabandykime ieškoti atsakymų Velykų žinios Evangelijoje. Visų pirma, išvelgiu čia tris dalykus. Pirmasis, iš angelų išgirdusio žinę apie Kristaus prisikėlimą, moteris greitai paliko kapą, apimtos išgąsčio ir didelio džiaugsmo. Brangiai, kaip tarpusavį dera tokios dvi, atrodo, sunkiai suderinamos emocijos. Didžiulis išgąstis ir didelis džiaugsmas. Bet žiūrėkite, o kokias emocijas mes patirtume, jeigu laidotuvėse išgirstume apie iš karsto besikeliantį lavoną? Na, vaizdelis maždaug toks. Žmonės gedi laidotuvėse, jau trečia diena kaip miręs, gėlėm apkaišytas lavonas, sau gražiai guli, visus susikaupę ir ramus, ir staiga lavonas atsisėda ir pradeda kalbėti. Kas atsitiktų? Pirmoji emocija turbūt būtų išgąstis. Vieni nualptų, kiti šauktų, treti bėgtų, bet moteris darė tą patį. Atėjo pas lavoną, patepti aliejais, sako, prisikėlė. Taigi jos greitai paliko kapą. Bet pagalvokime logiškai apie šią situaciją. Taigi jeigu mirusysis atgyjo, mirusysis keliasi,
Taigi čia džiaugsmas, kad žmogus iš mirusiųjų buveinės grįžta į gyvenimą. Tad mes tikrai pilnai suprantame tas moteris, kurios buvo iš vienos pusės išsigandusios, bet jų ir neapleido džiaugsmas, kad Kristus gyvas, kad Viešpats prisikėlė. Antras dalykas iš Evangelijos – tai Jėzaus žodžiai moterims. Nebijokite. Kaip mes žinome, baimė suvaržo žmogaus sprendimus ir žingsnius. Daug kartų po prisikėlimo Kristus sutikęs mokinius juos drąsino. Nebijokite. Moterims šio padrasinimo taip pat labai reikėjo, nes Jėzus jas siunčia pas apaštalus paskelbti prisikėlimo žinios. Tuo metu kultūroje buvo tiesiog neregėtas dalykas, negirdėta, kad moterims būtų patikėta tokia svarbi ir atsakinga misija. Tarp jų buvo ir Marija Magdalietė, kuri bažnyčioje turi ypatingą titulą, nes tituluojama apaštalų apaštalė. Nes Kristus jai pavedė nubėgti pas apaštalus kuo greičiau ir būti jų apaštalė, jiem paskelbti apie Viešpaties prisikėlimą. Kuomet Dievas duoda kokią nors misiją, reikia ne tik drąsos, kad pralaužti visus ledus, bet ir didžiulio pasitikėjimo Dievu. Prisiminkime, kad ir šventąją Faustiną atrodo sunkiai suderinami dalykai, juk ji gyveno uždarame vienolyne, kur buvo apribotas keliavimas, išėjimas, vaikščiojimas, susitikimas su žmonėmis, buvo griežta regula, tam tikri apribojimai, vienolyno tvarka. Ir štai Viešpats duoda jai misiją visam pasauliui paskelbti apie Dievo gailestingumą. Šventoji Faustina buvo tokia silpna tai atlikti, kad Jėzus ją išmokė maldos, dažnai kartoti žodžius: Jėzau, pasitikiu tavimi. Tai rodo, kad ši misija žmogui neįmanoma, bet ji plaukia iš Dievo galybės. Tad ir kiekvieno mūsų misija įmanoma tik tuomet, kai mes pasitikime Dievu. Jėzau, pasitikiu tavimi. Trečias dalykas iš Evangelijos – tai melagingos žinios skleidimas. Kapą saugantis kareiviai buvo papirkti, kad skelbtų melagieną, tą fake newsą apie Kristaus kūno vagystę. Nors ši melagiena buvo ir greitai demaskuota susitikus su prisikėlusiu Kristumi, tačiau pats faktas jau yra labai iškalbingas, kad gerai žiniai, geroms žinioms visuomet yra priešpastatoma melo žinia, dezinformacija. Pažvelkime vėl į sesers Faustinos gyvenimą. Vos tik Jėzus davė jai užduotį skelbti apie Dievo gailestingumą, tuoj pat prasideda problemos. Seserys, vienuolės jos nesuprato. Kai kurios netgi atvirai tyčiojosi. Netgi buvo uždrausta platinti jos dienoraštį. Paties Vatikano kongregacijos žiūrėjo į tai įtariai, į visą šitą reikalą. Bet, brangieji, visi šie išbandymai buvo reikalingi, kad išgrynintų ir išmėgintų šią žinę, kad įrodytų, jog nepaisant žmogiško įtarumo, Dievo siųsta žinia plinta po pasaulį. Nepaisant priešiškumo, galbūt tam tikrų melagysčių, šmeištų, Dievo žinia yra skvarbesnė. Kaip tai yra panašu į įvykius po prisikėlimo,
Mokiniai bijojo ir slapstėsi. Apaštalas Tomas reikalavo prisikelimo įrodymų, čiupinėjo Kristaus žaizdas, o Emauso mokiniai buvo praradę viltį. Visos šios patirtys buvo ir šventosios Faustinos išgyventos. Pasitikėdama Jėzumi ir vedama prityrusio dvasios tėvo, palaiminto kunigo Mykolo Sopočko, jie atliko savo misiją, paskelbė apie prisikėlusio Kristaus gailestingumą pasauliui. Tad, brangiai, šiandien mes klauskime savęs, kokia yra mano misija? Iš ko mano gyvenime kiti atpažins, kad Kristus prisikėlė? O štai prisikėlęs Kristus Evangelijoje sako, nebijokite, eikite ir pasakykite šią žinę mano broliams ir seserims visame pasaulyje. Mylimieji prisikėlusio Kristaus žmonės, išganimo žinia yra patikėta ir mums. Liudykime prisikėlusi Kristus savo gyvenime, kad iš mūsų gyvenimo visi pamatytų, kad Kristus tikrai prisikėlė. Amen.